Mėly mano Facebook draugai ir Patreon kanalo žiūrovai, norėčiau užduoti jums klausimą. Kiek jums sumoka papildų platintojai už papildų vartojimą? Klausimas nėra absurdiškas. Pažiūrėkite mano video prieš tai kelis apie vitamino D, kalcio, omega 3 žuvų taukų sąsąją su išeminė širdies liga, tai plačiai vadinama ligų grupė, pradžioje stenokardija ar krūtinės angina, po to infarktas, po to širdies nepakankamumas, dėl ko žmogus laisvai gali ir gana greitai nukeliauti į mirties kaimą Karmėlavą, kaip vadindavo mano viena kolegė. Tai šiandien panagrinėsiu klausimą onkologinių ligų sąsajas su tam tikrais maisto papildais. Savo Patreone. Jūs, jeigu tingit įsijungti Patreoną, tai trumpai jums pasakysiu, kad būtų logiškas bet kokio biologiškai aktyvaus junginio vartojimas. Pirmiausia, reikia išsiaiškinti, ko trūksta. Arba laboratoriškai, arba kartais labai aiškiai matosi kliniškai, reiškia iš tam tikrų požymių. O vartoti viską iš eilės, neišsiaiškinus ir ypatingai kombinacijas, kur ten pridedama netgi biologinių antagonistų, kurių vienas kitas slopina, yra labai neprofesionalu. Tiesiog iš jūsų jau daroma ypatingai aukšto bukumo laipsnio komercija. Informacija yra komercinė ir nekomercinė. Komercinė informacija tai patvirtinti kažkokio tai cheminio junginio efektyvumą ir naudą jūsų sveikatai, ir tai yra labai nesunku tokiai informacijai atsirasti ir sklisti. Nekomercinė yra labai sunku, bet kokį rimtą tyrimą atlikti reikalingi pinigai, žmonės, jų laikas, entuziazmas. Kiekvienas žmogus turi vieną gyvenimą ir jis pagalvoja, ar man žudytis dėl kažko, kas pats nesusimasto nieko apie save. Dėl to, antikomercinė informacija, jinai yra tikrai žymiai vertingesnė, nes žmonės daro jau idėjiniai. Tai, tarp kitko, nėra tik tai kažkoks asmeninių lėšų rezultatas. Yra informacinės kompanijos, kurios remia ir tokius tyrimus, ir vienam iš jų aš pats dalyvavau. Garbingos informacijos kompanijos, tie, kurie mylėjai, skaitot, kad visi vaistų gamintojai ir medikai tai yra kažkokie žudikai, suinteresuoti, kad ten jūs tik tai greičiau susirgtumėt ir mirtumėt, tai man taip norisi sakyti, kur jūs eikit ir kas jūs tokie esat, bet susivaldysiu šiek tiek. Bet labai norėčiau, kad nekištumėt savo ten tos jau tokio bukumo nuomonių po tais mano postais, kad jau nedaug tu Dieve. Tai vat šį kartą pakalbėsim apie kai kurių papildų ir kai kurių onkologinių ligų sąsajas, mylėjai. Būkit protingi ir elkitės brandžiai.